taip pat šį vakarą didžioji dalis bus giesmių ir taip pat paklausysime Vydūno kūrybos dramų monologus ir Vydūno kūrybos ištraukas. Vydūnas. Lietuvų varpai. Kaip pralūžęs metų drelsis ir pasaulis lyg aptiržęs. Balta drobė apsiklotas, tyliai, lyg širdim pakilęs. Tad per kalnus ir per plynes, kai klausydamas jos snaudžia, skrenda, lyg balsai stebuklų. Tič, labai kalėdų, gramščiai gaudžia, o kai žmonės tad nurimsta, kai jų rūpesčiai nutyla ir skaidri širdis patapusi, pasišventimu pakyla. Tad iš Dievo, tad žvaigždijos, tam už klausosi nurimas, Dieve, pats aukštybės angelas, viešpats irgi tau yra užgimęs, gyvas džiaugsmas patrikavo. Ir todėl pasaulis snaudžia, kad žmonių širdy gėdotų, kai vaikai kalėdų gramščiai kaudžia. Eisime drauge pabūti. Mes sukrausim malkų stirtą, kad namie mums būtų šilta. Skrinta krosnį šilumą, šypsosi gražiai mama. Sužibės žalia eglutė, eisime drauge pabūti. Trauksim šiaudą kuo ilgiausia, minsim mysę kuo sunkiausia. Nepamiršim ir velenių, joms paliksime ant stalo. Daug kučiukų, daug gardžių, tavo išinas lyg gaidžiu. Kai vidurnaktis ateis, net ir žvėris pasikeis, gyvuliai gražiai šnekės, vištos poteris kalbės. Būsime visi draugingi, jei draugingi, tai laimingi. Šias mūsų nuolat lankyk, malonę tavo pagydyk, mūsų griežnus tu išgydyk. Linksmintąją mes vadinam, dovaną Dievą pažįstam, tu dušiams pagalba duosi. Jas linksmysi. Užžiek šviesiai mumus mūsų, duok malonę aš žmonėsų, kūnus tu mūsų patvirti, be paliojimą regi. Tu septynė įdavano, pirštų viešis Dievo mano, žodį Dievą tu apreiški ir liežuvius naujini. Garbė Dievui ir Jėzui, Jėzui Kristui mūsų panui, taip ir linksmintajai dušių. Vėlybei Dievą mūsų. Amename jas darykė, Dievo širdį mes garbykė, su džiaugsmu giedaukė mane, ant amžių amžia amen. O dabar noriu pakviesti
profesorę Aušrą Martišiūtę, jinai yra Vydūno draugijos pirmininkė. Labai šiltas vakaras ir man atrodo labai smagu, kad šiandien susitinka Mažvydas ir Vydūnas. Mažvydas, panašiai kaip ir Vydūnas, sakyčiau, ta mažoji Lietuva taip traukia žmonės, kuriems yra labai svarbu, kad būtų žmonės galvoti, sąmoningi, kad skaitytų. Ir kaip pagalvoju, mes kalbame apie Mažvydo katekizmą, bet iš tikrųjų tai yra ir pirmasis elementorius, kad vaikai išmoktų skaityti, žmonės kad išmoktų skaityti. Mamė, mi, momų, ką mes dainuojame per muzikos pamokas, tai yra Mažvydo katekizme, kaip sako Mažvydas, daug nekankinkite vaikų su slebizavojimu, tegul iš karto jungia skiemenis į sakinius ir skaito mintį. Va. Taip pat tai yra ir giesmės, taip pat ir pirmasis lietuviškas eilėraštis. Taigi sakyčiau, kad Mažvydui rūpi tie patys dalykai, kas rūpėjo ir Vydūnui. Na, o jeigu va, prisimintumėm Justino Marcinkevičiaus dramą Mažvydas, tai suprantam, kad Mažvydas yra jau įgavęs mums labai simbolinę reikšmę ir tai, ką pabaigoje skiemenuoja paprasti špitolininkai, paskui skiemenuoja salės, aikštės ir tas žodžio sudėjimas lie, tu, va, jisai buvo svarbus ir brangus ne tik Lietuvos žiūrovams. Aš visą laiką prisimenu aktorės Eglės Gabrėnaitės prisiminimus apie gastroles Rygos teatre ir jis sako, jau baigėsi spektaklis, aš stoviu už kulisų ir galvoju, kad, na, Mažvydo nesupras Latvijai, nes jau kitokia istorija, kitokia istorinė situacija. Nors tuo metu, aišku, visiems svarbi buvo laisvės mintis. Bet, na, kaip istorinė drama gali būti Latvijai ne visai priimtina. Ir sako, girdžiu, aš kaip į spektaklio pabaigą, trinksi kėdės ir galvoju, va, žiūrovai išsivaikšta. Sako, tai pasižiūriu pro užuolaidą ir matau, kaip visi atsistoja ir jau tada sako, nieko nemačiau, nes aš rūbo pilnos akis, o ausis girdėjo, kaip visa Rygos teatro žiūrovų salė skandavo tą žodį, kuris toks yra brangus mums. Ir kai pagalvojim, na, Mažvydas, Vydūnas, na, turim tokius iš tikrųjų atominės energijos, kažkokios ypatingos kosminės energijos asmenybės, kurios, na, neleidžia mums tapti vien tik tai būtiškai žmonėmis. Nebūti tik tai būtyje, nenusileisti tik tai iki, na, tokio pavalgiau, pamiegojau, na, nusiprausiau, nuėjau į darbą, parėjau lygio. Kai galvoji, na, tarkime, apie Vydūno siekį, na, iš tikrųjų, jisai buvo, sakyčiau, na, vizionierius, bet kita vertus, na, tai yra tikrai labai sudėtingoj situacijoje matyti galimybę, ateities galimybę. Ne šiaip, kad mes čia pasibaigsim, nutautėsim, tapsime kultūringais, pasaulio piliečiais, kalbėsime vokiškai, bet verta išlaikyti savitumą savo ir kaip pagalvoji, turbūt ir Mažvydui buvo irgi labai svarbu, kad knygos būtų rašomos, būtų skaitomos, kad mintis judėtų. Taigi, kad žmogus pralauktų savo būtiškai gyvenimo lygmenį. Kai skaitau Vydūno, tarkim, tekstus, visą laiką matai savotišką nuolatinį pasikartojantį adventą. Nes visą laiką yra laukimas ateinančio nušvitimo, laukimas ateinančio praregėjimo, laukimas ateinančio prisikėlimo, laukimas ateinančio, na, žmogaus pasijautimo žmogumi. Ir nuostabu tai, kad jisai turi jėgų būti neskeptiškų, jisai turi jėgų būti idealistų.
Ir jisai teigia, kad tai taip ir bus. Ir bus pasaulis taikoje, ir bus pasaulis šviesoje, ir žmonės visi jausis broliai, ir nebebus prieštaravimų tarp žmonos ir žmogaus, nes jie jausis vieno tikslo ir vienų jausmų vedini. Na, iš tikrųjų, reikia turėti drąsos, turėti va tokio idealizmo. Bet, kaip sakoma, žmogus niekada negali išgalvoti to, kas niekada negali įvykti. Čia yra mūsų, ko gero, ir ribotumas, ir viltis. Žmogaus protas, vaizduotė, nepajėgi sugalvoti tai, ko nėra, nebuvo ar nebus. Kokią mes fantaziją, kokias utopijas kūrė Tomas Moras ir daugybė kitų utopijų kūrėjų, viskas pasirodo tikrovė. Šiandien jau turbūt mūsų fantazija netgi nebespėja. Taigi turim galvoje, kad Vydūno šviesios ateities, taikios ateities, žmoniškumo ateities vizija yra užrašyta. Turime turėti tikėjimą, kad tai ir ateis. Tai ir bus. Ir vieną kartą žmonės visi taps sąmoningi, jiems svarbiausia vertybė bus žmoniškumas, žmogus, o ne pažmoniški dalykai. Ir tai teikia vilties, o advento laikas, tai irgi vilties laikas. Ką noriu palinkėti? Raskime laiko paskaityti Vydūno tekstus. Sudėtingus, keistus, bet ir kojant galvos ne iš karto užsidedame, ir špagatą ne iš karto padarome. Ir turbūt tortą ne iš karto iškepame. O čia yra knyga, skaityti mes mokame. O tada jau mes suprasime, į kokią kelionę mes išsiruošime ir per kokius įspūdingus ir ypatingus patirčių labirintus mes einame link labai aukštų tikslų. Taigi, šviesių, viltingų dienų iki švenčių, po švenčių ir ateinančiais metais. Ačiū visiems, kurie dalyvaujate, klausotės ir... Na, tai yra tiesiog smagu ir gera būti, kai taurios mintys, harmonija iš muzikos klinda į mūsų širdis ir sielas. Ačiū. Aš, įkledinė šarma, mano šaltoji mama, šerkšnas, ant medžių šakų, miestas aptrauktas rūku, apžadu jūs laikinai, tai kaip spalvoti sapnai, tirpsiu nuo saulės šviesos, vos iki landoje prasos, speigo esu išpiešta, stovi, trapi ir balta. Šiandien aš būsiu šalia, džiaukitės, ledo gėlė. Geroji žemelė, parodyk man kelią į šviesią ir tyrą kalėdų žvaigždelę, kai niekas nemato, kai niekas negirdi, ir angelas basas ateina į širdį, tik vaikiškai vyra, pati žiedlapėlį ant delno pavyra. Balti žiedlapėlį parodys tau kelią į nuostabią į tyrą kalėdų žvaigždelę. Marija, vaikų tąsą, į anelių malonę, papuošiau rūsvėjelį, skaitėjau.
tamsa pranyksta. Mes kleidžiam amžių dvasę, su spinduliais kūrybos vaiskumo labas vyksta. Ką gyva, erdvėje matom, tampiname likimą. Ir kaip dievybė liepia, mes amžių jam nustatom. Mums ir žmogus pakliūva, patsai savo pinklės regzdams ir gazdintas pavojų, drąsos netekęs, žūva. Kai jo pasaulis šaukia, įdant jį išvaduotų, kad viešpatės didybė jam teikt likimas laukia. Todėl tiesnių atvoti jam reik ir jais gyventi. Žmogus taip, ta gal kilti, pasaulį didis stoti. Prieš mus tamsa pranyksta, mes kleidžiam amžių dvasą, su spinduliais kūrybos vaiskumo darbas vyksta. Saulė mūsų, tu probočių siela, kaip amžių jūros tu gyva, taip valdo, veikia nemirštanti meilė, taip žėri išminties liepsna. Ji pildo širdį, jos klausome balso, nušvinta Lietuva visa. Ir tarpsta, auga žmonijos vienybė, valia taip valdo amžina. Su dievai tu galitas, dėl žmonijos rūpestingas, norim garbint vardą šventą. Lauksim, lauksim.
Šventi. Savęs suvokimas. Dievas yra gyvybė, meilė, išmintis, esmė, visa galybė, visa žinystė, visa esatis. Aš esu Dievo kūdikis, Dievo apraiška ir kiekvieną akimirką liejasi jo gyvybė, meilė, išmintis ir galybė į mane ir per mane. Aš esu neatskiriamas nuo Dievo ir jo įstatymų valdomas. Aš esu dvasia, tobula, šventa, darni. Niekas negali man pakenkti ar mane susargdinti ar įbauginti, nes dvasia yra Dievas. O Dievas negali sirgti ar ko bijoti. Dabar per šį kūną apreiškiu savo tikrąjį aš. Manyje veikia Dievas, kad norėčiau ir daryčiau, ko jis nori. O jis negali klysti. Man niekas negali nesisekti. Viskas man turi sektis. Nėra blogio. Medžiagoje nėra jokio tikrumo, gyvenimo ir protingumo. Skausmas, liga, skurdas, senatvė ir mirtis manęs įveikti negali, nes jie nėra tikri. Visame pasaulyje nėra nieko, ko aš turėčiau bijotis. Nes tas, kuris manyje, yra didesnis už tą, kuris yra pasaulyje. Iš amžinatvės glūdumos, iš slėpiningojo rausvumo, gyvybės siūlai, leiskitės į mano sukamus ratus ir tieskitės į mirgančiąją erdvę, pagauti laiko josios draugo ir tesiami į žemišką gyvenimą. O čia, kaip saulės spinduliai spindėkit, visą gyvumą žadinkit, sukelkit sąmonę ir grožę ir plėskite gyvenime palaimą, nuolat ir nenukrypdami, kol patys būsite vėl amžinatvės, į ją įtraukiami slapčia atgal, pjovėjos švelniai išvaduoti, išlaikom varmų sukto saito. Taip tieskitės, tieskitės į žemišką gyvenimą, per jo laukus, dirvas ir klampynės, toliau, toliau nestabdomai. Tuojau, tuojau. Bet būkite atsargi, verpiu du siūlus, juodu reik sumegsti gražiai ir atsargiai, kad būtų iš to gražus vienings gyvenimas. Juk juodu gražus amžinos aušros bus spinduliai. Kam sudarkyti? Kodėl jau taip karščiuotis? Žiūrėk, abu kaip spindi sidabriniai. Aš jų amžių verpti ketinu, kurėjas amžinas tam prie lankus. Iš jojų rankų siūlus ir verpiu į jas, aš vėliai juos ir gražinu. Valia bus tavo, amžinoji išmintis, man verpti tu liepi. O tu painėja, jei švelniai juodų negali suvesti, iš vietos nelaboji šalintis. Tu, amžinoji išmintis, vis tavo turi vykt valia. Aš verpsiu, kol pats liepsi man. Sustoki, liaukis, verp gana. Vis dėlto,
palaiminta malonės, aš virpiu. Ir amžius aušta, auš šviesus, gražiausių patirčių mirgėjimas. O kaip man verpti malonu? Dienelė švinta, siūlai tęsiasi, painėjai laikas dar labai toli. Ir aš visai rami savo verpt galiu. O verpti man kas kartą maloniau. Aušra jų amžiaus jau kasdien šviesėja, ir kaip aušrinė spindi jų esmė. Žmonių gyvenimą kasdien gražiau. Ieškokit nuo širdžiai skaistumo. Gyvenant jo skaidrioj šviesoj, nebus grasaus niekad skaudumo. Verpiu juk amžinoj aušroj. Žaliame sodyje, obelėlė, lėlių marūta, obelėlė, tai gražiai žydėjo, lėlių marūta. Pakilo mano siela, slėpiningų varpų pagauta, suskambėjo man, gaivingai dvelktelėjus amžinybėj. Visi mes turime pajausti, kas amžina, tik eikime artyn dar nors kelis žingsnius. Jėda mūsų danguojasi, tavęs iš žmogus priešnasis, mūs išmokė Jėzus Kristus, ir net mesų priešno žmogus, nasrės ir širdį prašytų, ir silvarta neturėtų. Vardas, kur
Ateikit žmonės, jūs šaukiu aš, kviečiu naujom jūs bangomis. Iškilkit iš menkybės į didybę, klausydamies, kaip jūros gaudžia.
ateikit, jūs pasieks jų amžinė varpai. Прошу.
aš juos tikrai girdžiu. Palaimintas. Jūrų varpai nėra tik tai pasakos. Jūs gaudžiate. Jūs skambate dievišką grožę. Visa mano siela apimta jūsų galybės. Naujai aš gimęs kvepuoju, kupinas amžino džiaugsmo ir palaimos. Plaukti leiskit mane Estijos bangomis, varpai, jūs amžinybės grožės varpai. Skambėkit visuomet man sielos pasiilgimu. Kaip tik čia stovėjau ir klausiausi. Girdėjau ir bangas, ir varpus, ir mano siela augo, tarsi tapčiau žmogumi kitos rūšies. Didėjau ir stiprėjau, ir girdėjau, tarsi tai buvo, bet liko pasilgimas dar manį. O skamba jūrų, skamb gražiai varpai ir švelniai džiaugsmo supasi bangelis. Nors mažum dar garsiau, kad sieloje skambėtų ir amžinai, jie amžinai. Gauskit, gauskit šventos gaidos, sielą kelkit skaidriomis savo bangomis aukštyn, kad sparnus išskleist it paukštis jį galėtų lėkdama tolyn, tolyn. Jesus.
pripažinkit mums tikrai ženklus, ežias ir gyvisiklus, ten rasit jį paėta, kur svieta ne aš ir valda. Jei tas svies dydžios platės lys, aurins būtų sidarins, vienokias tau labai mažas, kaip lopišia alis mankštas. Todėl aš nulinksmas būsiu, valnai prieš dams gėdosiu, ir rodas ugdams tave, gėdosiu saldžią giesmę. Ir rodas ugdams tave, gėdosiu saldžią giesmę. Žvelgiu toli į ugnį. Ji taip giliai pagauna net ir sielą. Ak ta šviesa, lyg būtų jau aušra dienos, kuri mums dar tik užtikės. Dievai man veria amžinybei akį. Visur, kur tik aš nukreipiu akis, čia ją regiu. Visur šviesa jos spindi. Visur šventa galia jos laimina. Negali niekada matyti jos tas, kuris akis yra įbedęs į tą vaizdelį ir baimės apimtas nemato nieko. Apsižvalgykite tik tai, jinai visur, kad šviečia amžina ugnis širdy, tad akys gali ir apsižvalgyti. Vidaus tyla nubaido visą baimę. Pati to nežinau, kas jį yra. Vien tai jaučiu, kad amžina liepsna dar manyje. Tyliai, šventai, lyg būt pati ramybė. O dargi rodos, kad ji duota ir kiekvienam kaip amžina dalis, kad keltų jį į pačią amžinybę ir mokytų apreikšti vien meilį. Ir pabaigai pakviesiu Roką Blinkevičių, kuris paskaitys Vydūno tekstą Amžina ugnis. Apie ugnį. Lietuvių tautos žmonės, Rambino žmonės, aš noriu jums priminti svarbius dalykus apie šią ugnį. Seniau ji čia buvo kūrenama mūsų protėvių. Tai buvo simbolis susipratimo, galios, tvirtumo. Žmonės tada čia rinkdavosi iš visų kraštų. Seniai ta ugnis užgeso. Bet kaip bitės spiečiasi aplink savo avilį, taip ir mus visus čia suveda vieta, kur mūsų protėvių buvo kūrenama amžina ugnis. Nenoriu sakyti, kad čia vėl reikia sukurti amžiną ugnį. Ši amžina ugnis turi liepsnoti kiekvieno žmogaus širdyje ir sieloje. Apie šią liepsną reikia turėti tinkamą supratimą. Ši liepsna gali gesti. O gali liepsnoti. Jeigu žmogus piktą daro, tai ši liepsna neaukėsi, bet ji stiprėja, kai mes stengiamės apgalvotai veikti savo tautos ir daugybės žmonių gerą. Vis dėlto ne bet kokiais būdais šią ugnį galima kurti ar sužadinti. Yra žmonių, kurie sako, jog kiekvienam apsišviesti žmogui tinka ir kitų tautų priemonės. Bet taip nėra.
tik gimtoji kalba, gimtoji kultūra gali mus kelti, ugdyti. Svarbiausias kiekvienos tautos reikalas yra naudotis savo kultūrą. Po to jį gali naudotis, priimti ir kitų tautų kultūrą. Tik taip ši ugnis gali stiprėti. Tai yra šventa liepsna, kuri ateina iš pasaulio kūrėjo. Todėl kurkime šią liepsną. Ji yra dalis didžiosios amžinosios ugnies.